Viskas, ką mes darom, tai vis tiek esam ambicingi. Tai aišku, kad visada norisi viską pagerinti ir eiti toliau. Ta prasme, man neįdomu sėdėti vietoj ir jau kažko pasiekus, šiaip tik dalyvauti. Ta prasme, aišku, kad tikslas yra pagerinti bent jau tą rezultatą, kurį mes pasiekėm. Nors tai tikrai bus sunku ir mes tai suprantam. Tai šitas automobilis, šitas žingsnis, tai ir yra žingsnis į priekį. Aišku, visos komandos nesnaudžia, mes suprantam, kad prabėgs metai ir po metų Dakare visi startuos kažkuo patobulėję, ta prasme, visi pagerina savo automobilius, visi strateguoja, bet mes irgi nestovim vietoje. Kada ir kaip planuojama išbandyti praktikoje? Kol kas tai tik tai testuosim poligone. O dėl varžybų dar nežinom iš tikro, nes mes labai šiemet praleidom tos, vis tiek atrodo automobilis gan yra anksti, bet žiūrėkit, jau vasarą nosis. Tai dabar jau pačios įdomiausios varžybos, mano nuomonė, kuriuose aš būtent norėjau labai sudalyvauti, Dubajus, Abu Dabio etapas ir dabar Kataras kaip tik vyksta ir gegužės mėnesį bus Kazakstano ralis. Mes tiesiog fiziškai jau nespėjame. Vis tiek automobilį dar reikės apsiuostyti. Tai žiūrėsim. Manau, kad minimum Lenkijos etapą rugsėjo mėnesį tikrai norėtumėm pravažiuoti. Tai yra pasaulio čempionato etapas ir jis yra netoli, tai jis netai brangiai kainuoja. Bet ar galėsim važiuoti kokį Maroką, nežinau. Čia ir finansų klausimai, tai kol kas tiesiog negaliu pasakyti, bet bandysim. Bandysim kažkur iš šo. O poligone, aišku, kad mes ją prakratysim, nes reikia duoti biškį raumenim padirbėti. O minėjot, kad lengvesnis automobilis, bet mazgai, kiti svarbiausi variklis, ten pavarų dėžė tie patys? Viskas yra, visi šitie mazgai yra tie patys. Tai yra faktiškai pati paskutinė overdrive'o gamintojo pirmo OTB to modelio, kurį mes turėjom ir su kurio važiavom 3 metus Dakare, versija. Tai nėra antras overdrive automobilis, jokių būdų, nes jisai kainuoja tiek, kad mes jo įkast negalime. Ten jau yra variklis daug galingesnis, tiesioginių purškimo ir visai kitas balansas, ratai dedasi apačioje. Šituo atveju mes turim du pagrindinius dalykus, tai kad jis yra lengvesnis, 200 kg ir kad yra nepriklausoma pakaba. Visa kita yra tas pats, kas buvo yra name automobilyje, tai yra variklis yra tas pats, ESF 5 litrų, ta pati Sadeva greičių dėžė. Na, visi mazgai daugiau yra absoliučiai identiški tiem, kuriuos mes turėjom anam automobilį. Na, aišku, trečias dalykas – dizainas. Tai mes ne tik jinai, kad lengvesnė, bet mes matom, kad jinai tikrai mėlesnė akį. Taip, bet tokie skirti. Nu, ir aišku, labai šviežia. Tai yra beveik naujas automobilis. 1000 km, tai čia yra, jeigu jinai nebuvo versta, daužta, tai yra beveik. Tokie atveju mechanikai iš ką darosi, ar jau? Mes tikrai darysim, todėl, kad mes labai stipriai buvom ištobulinę Racetec dirbtuvėse jau, reiškia, aną automobilį. Ir kadangi čia daug labai panašių dalykų, tai mes visus tuos patobulinimus tikrai čia darysim. Nes kai kurie patobulinimai jau yra naudojami ir overdrive'o, kurios mes buvom padarę. Mes padarėm čia Lietuvoje pirmijos prieš 3 metus. Tada daug kas dar skeptiškai žiūrėjo, kad mes čia vedinam gerą daiktą. Bet overdrive'as pradėjo lygiai tą patį daryti, ką mes padarėm, būtent pamatė ir pamatė, kad mes išbandėm ir, pavyzdžiui, hidraulinės sistemos, čia yra hidraulinės kojos, kurios paprastai overdrive'e būdavo sujungtos su vairo stiprintuvo sistema. Mes ją atjungėm ir pastatėm elektrinį variklį, jos dabar dirba atskirai. Tai vėl, tai tokių lyg ir niuansai, bet mes juos visus, aišku, pasidarysim, nes mes tikrai žinom, kad tai yra patikimiau ir geriau veikia. Tai šiek tiek patobulis. Na, lietuviai tikrai nieko neprasčiau, turim inžinierių, turim konstruktorių ir tikrai drąsiai galim daryti tos darbus. Kada dėl šturmano maždaug išaiškės? Tas sėdynės klausimas? Sėdynės klausimas. Nežinau, atvirai aš kažkaip ramiai laukiu to laiko. Manau, kad Dariui viskas bus gerai. Jisai kops į tą kalną, grįž, nes turėtų po kalėdų jisai grįžti iš tikrųjų.
Bet, žinot, alpinizmas yra toks vis tiek sportas, ne, irgi ne, ne tokia, na, užsiemimas neprognozuojamas. Tai ir norų, ir, ir būna ten visokių dalykų. Tai blogiausiu atveju mes esam apsitarę, kad imsim dar papildomas licenzijas. Tai yra, yra mūsų komandai vis tiek pora narių, kurie gali tą darbą daryti, kurie yra buvę Dakare. Tai, tai aš manau, kad paimsim ir jiem licenzijas, o gal iki to laiko ir, na, dar sprendimai bus daromi, bet kol kas, sakykime, su Darium yra apsitarta, taip 70%, kad jis bus jisai, bet kol kas nėra iki galo, aišku. Oficialiai dar trasa nauja beros nepaskelbta, bet ten buvo kalbų, kad atsisakoma vienų šalių, priimamos kitos, ar gali keistis? Buvo, buvo tokios kalbos, kad nebus Argentinos ir nebus Bolivijos, bet dabar kiek aš žinau, kadangi labai nebedaug laiko liko iki oficialaus paskelbimo, kuris būna paprastai gegužės mėnesį. Pažiūrėsim, ar aš teisingus turiu informatorius ar ne. Tai startas bus Čilėj ir greičiausia Santiago. Poilsio diena bus Saltoj, tai reiškia Argentina bus. Ir, ir finišas bus arba Limoj, arba kažkuriam tai kitam Peru miestą. Tai reiškia, pagrindinai bus Čilė, Argentinoje bus 3 dienos ir visos kitos dienos iki galo bus Peru. Aš manau, bus labai įdomu, nes Čilėj grįžta Čilė, mes suprantam, kad Čilė yra pati Atakamos dykuma, kur tikrai man teko ten būti tuose Dakaruose, kai, kai per Čilę prieš daug metų, tai tikrai buvo nuostabi trasa. Ir aišku, kad Peru bus kopos smėliai, tai turėsim gražų, spalvingą Dakarą su, vėl su, su smėlinais, su, su dykumos dalim, su kalnais. Tai manau, kad, vat, na, pažiūrėsim, ar tikrai tai bus, bet kol kas girdėjau tokius gandus iš labai patikimų šaltinių. Šitas kėbulas, ką aš noriu pasakyti, kad yra, šitas kėbulas yra visas gamintas Lietuvoje. Iš tikro nedaug kas žino, bet kažkada pavyko gauti šitą užsakymą. Ir dabar visų naujų overdrive kėbulai, ir ne tik šito modelio, bet ir tų, kurie yra, su kuriais važiuoja Naseras, nu, kaip sakyti, overdrive jau topiniai pilotai, visi kėbulai yra gaminami Reisteko dirbtuvėse Lietuvoje, yra pasirašytas kontraktas ir ta prasme, jie tikrai yra labai kokybiški, ne, ne tik gražus, kokybiški, čia sumodeliuoti ir čia yra gaminami. Šitas kėbulas yra irgi gamintas Lietuvoje, čia yra vienas pirmųjų kėbulų prieš 2 metus pagamintas Lietuvoje. Na, tai yra kevlaras, jis yra aišku labai lengvas. Na ir aišku, labai kietas. Tai vat, mums reikėjo nedidelę skilutę durysę iš vidaus išpjaut prie spinelės, tai patikėkit manim su ilgai vargom, nes labai kietas materialas, kaip sakė. Na, jisai nesideformuoja, jisai jau lūšta. Jeigu jau gerai su juo tvot, trenkt, tai jau jisai sulūša, aišku. Bet labai atsparus, jis yra iš tikrųjų tvirtesnis už, už tą stiklo pluošto raudinio, kurį mes anksčiau turėjom, pavyzdžiui, senamo.